Na, be abejo, aš noriu, kad visi mano žaidėjai gerai žaistų ir duotų tam pačiam Lukauskiui pailsėti, bet na, tikiuos, kad kitas rungtynės sužais, o Darišas, jūs nematėt iki sezoninių rungtynį, jūs ten tikrai gerai žaidė, o dabar jis vėl turi pradėti viską iš naujo, geras dalykas yra tas, kad jam nebeskauda, o manau, kad formą jisai gal su laiku. Kalbant apie atkovotus kamuolius, buvo prasčiausiai kovojantį dėl kamuolių komandos, šiandien vaizdas jau buvo kitoks, kas čia padėjo Darišas ar... Be abejo, mes tikimės, kad su Darišu, su grįžimu mūsų tas atkovotų kamuolių balansas pasikeis į kitą pusę, nes mes kol kas praktiškai pralaimė visas rungtynės, ypatingai jeigu kalbant apie polimę atkovotus kamuolius. Na, gal ir lemia esam patyrę, gal ne taip agresyviai lipam ant kamulio, bet be abejo, tikiuosi su Galdiku, su Darišu, su grįžimu tas balansas turėtų po truputį keistis į gerąją pusę.